Kad jūsų pinigai neišskristų per langus, laiku pakeiskite gumines jų tarpines. Standartinių guminių tarpinių eksploatacijos laikas 5-7 metai. Suprantama, jeigu per šį laikotarpį neatlikote jokių guminių tarpinių priežiūros darbų, nevalėte ir netepėte silikonu. Kodėl reikia keisti tarpines? Tai nes šitos senos gumos yra susidėvėjusios, praleidžia jums šaltį, traukia vėjas, eina garsas iš lauko, būna, kad atidarius langą, lango apačioje ir žemė būna, tai užkeša drenažinius latakus. Per lietui lyjant, kai drenažas būna užkištas, jums patenka vanduo į vidų, dėl to reikia keisti tarpinės gumas. Jas pakeitus, jums sumažėja šalčio patekimas į vidų, ilgiau laikosi šiluma viduje, garso izoliacija visai kitokia ir nebebūna tos drėgmės ir šiukšlių. Mes rekomenduojame savo įmonę Remvalus, langų remonto komandą, kuri atvykus tikrai jums viską paaiškins ir greitai viską pakeis. Remvalus dirba su vokiškom Kulong tarpinėm. Kulongo tarpinė skiriasi tuo, kad jinai yra su memory atmintimi. Jinai labai sklandžiai prisispaudžia prie lango rėmo ir jeigu, tarkim, žiemą laikote uždarytą langą, atidarot, jinai atsistoja į tą pačią pradinę padėtį. Tai ir yra labai geras dalykas. Yra dengta karbonu, tai užtikrina ilgaamžiškumą. Meistro darbų atlikimo laikas priklausomai nuo lango dydžio, bet šiaip neužtrunka labai ypatingai ilgo laiko, plius minus iki valandos laiko prie vieno lango. Iki nuo pusvalandžio iki 1 valandos laiko. Priklausomai kiek yra susidėvėjusios gumos, ar jos yra prikepusios, nes reikia išsivalyti viską, kad gražiai susidėtų naujas Kulongo tarpinis. Pasikeitus tarpinės pilnumoj sureguliavus, sutepus visą lango rėmą, rekomenduojama yra įsidėti ventiliacinį vožtuvą, kuris, tarkim, jūs atsidarot langą, jums ateina garsas, per atidarytą langą patenka musės, mašalai, dulkės ir visas kita. Įsidėjus ventiliacinį vožtuvą nereikės jums atidarinėti lango, nepateks musės, dulkės ir papildomas didelis garsas. Jisai vienodai visą laiką jums vėdins patalpas. Tai yra mūsų rekomendacija ir bokso vožtuvas, jisai stato lango viršuje, jisai norit laikote atidarytą, jeigu jums nereikia, jisai pilnumoje užsidaro. Jį galima įsigyti pas mus parduotuvėje arba kai mums atvyksta mūsų vadybininkas, jums irgi rekomenduoja šį daiktą įsigyti, nes pas jūs, tarkim, būna pelėsis, nuo pelėsio labai didelis daiktas, nes vėdinimas tai duoda. Jeigu nėra vėdinimo, atsiranda pelėsis, atsiranda drėgmė namuose, o šitas daiktas jums vėdina namus visą laiką. Kiek jūs norit, kada norite užsidarot, norite atsidarot. Jeigu per mažai, tarkim, jums vėdinas, jūs galite, nieks nedraudžia atsidaryti langą, taip pat irgi. Taikome paslaugas ne tik tarpinių keitimui, bet ir langų remontui, reguliavimams, vožtuvų įdėjimams. Būna, tarkim, langai neatsidaro dėl prastų vyrių, nes, tarkim, atlikot namuose remontus ir užsinešė langų vyrių reguliavimo varžtelį. Tai tos reguliavimo vyrius mes taip pat irgi keičiame. Pakeitus tarpinės, mūsų meistrai Remvalus viską padaro, sutepa, sureguliuoja, kad jums nereikėtų, kad jums langai dirbtų kaip nauji, o rekomendacija yra langų reguliavimas kas 3-4 metus. Tai yra tepimas, valymas ir reguliavimas. Kaip ir bet kokį darbą darant, reikia turėti savo meistrą, tai mes rekomenduojame remvalus.lt langų remonto komandą, kuri atliks jums tikrai viską greitai ir kokybiškai.